Sveiki visi, čia Videoman Karlo ir šiandien žaidžiu Outlast 2. Okay. Ir baigiam irgi su šiktoje vietoje. Šiandien tiesiog rašin per duris, man what the fuck. Gerai, bandysim rašin per duris, nes atsimenot, kur baigiau. Ir šitoje. Fuck off. Dude, get alive. Oh, I'm an ace, I'm just gonna go. Na, buvo baisto, bet buvo smagu. Kai galų gale radau kur bėgti. Kvera. Viena batarkė sėkia baigęs nuo. Ir sužiūrėkim, kur čia esam. Čia kažkas įdomaus. Na, labai. Fainiai, kažkokį būdėlį turim grindis pralaužti. Gerai. Net iš tikės iškart nebus. Čia buvo atsargių turėtų būti šiaip. Aš labai tikėčiau, nebus kita gaudinė scena iš... Gerai, ką mes čia turim... Turim vandų. Ta karaupų vyruką. Turime bintų, kurį aš nelabai naudoju. O man reikėtų jų? Ne. Nes... Jie yra bergžės reikalas. Nes jūs kaip lopai sustojate, kol gydatės. Gerai. Na, pasikeiskim batarkį iš karto. Ok. Čia yra negyvas žmogus. Ir ką čia turim gero? Nieko. Mes esam bažnyčioj, atrodo. Šitą atrodo šeži mirus. What the fuck?
Am I losing it? The fuck? Žuvi, žarnokai, gėlė, tuščia, tuščia. Tas žaidimas gal ir pabaigo, kaip jau turėtų eit, žinot. Outlastas pats tų kelių valvų te buvo. Ok. Ką čia vienas iš tų game, kur aš nekartuosiu? Ok. Get over there. Cool money. Fence. Get climb that. Cool money. Something to stand on. Vėl tas senis su peiliu. Jeigu yra senis su peiliu, reiškia, bus bjauri boba su pikeksu. Supranta. Bjauri boba su... pikeksu. Kas čia per... Mes, bla bla bla. Ok, čia tie laiškai, kurie man iš tikrųjų nelabai rūpi. Čia yra spigliota viena. Tai man sako, kad aš jos perlipti negaliu. Turiu ieškoti. Kokio. Turim vežimą ir turim duris. O ką aš jums sakiau? O ką aš jums sakiau? Baisi boba su pikeksu. Bėgame tą pusę. What the fuck? Vėl mes čia bėgti negalime. Mes galime ir čia. Aš tikrai neįsiu ten, kur tą bobą supykiau su manimi. Šitame. Fucking hate her. Shame. Oh crap, and I didn't have to check. Because my tech I should look up. Man to nepavojinga. I'm officially don't know where the fuck to go. Jeigu yra kas. Bet jeigu yra tiek statinį, reiškia bus slepinių scenų. Let's...
Kodėl tu manęs sėki? Fucking creep as fuck, yra. Let's see what else do I got? Što ta kurva supykė, kad išlys? Aš jaučiu. Kažkai knygas čia turėtų būti. Ok, radom kai ką. Vėl šitą vėl galim stumti. Matom, kodėl. And I'm dead. You will know that I serve. What the fuck? What the fuck? You manis neužmušė vieną hitą? Tai tau nebūdinga. Mes turim vieną hitą, nes gal stumdam. Gerai, galim pamėgim. Nes jau beje reikės nuvilioti kažką. Vėl bus 20 minučių video, nes negerai dar pis tokios vietos. Čia tu toks sunkus. Я бы с кенцером. Окей. Я шика ты не летес. Kur tas važiuojamas yra apšiai?
Это клык бомба. Yep, she's here. Alright. Can you piss off? Jesus. You are annoying. Whore. Aš nebeturiu sveikatos, bėg. Yep. Yep. That's game magic. Okay, she's here. Nu kažkur slėpkis po jos. Paneik pasislėpti va čia. Va čia yra vežimas, kurį man reik. Jau, blėti, geriau, aš nu tu su pistu kaimiečiu dar vieną valandą palakstau, nu negu šitos dūros, nu blėti. Šita dūra taip užpiso, nes negalinai užpisa. Reiškit bent vieną žmogų, kurie jinai patinka. Dar reiškit kur pasislėpti. Tai bus pizdė. Ai! Eik nachmai. Šitą dūrą užpisa. Aš bandžiau slėptis, slėptis nepavyko, nes tą dūrą kažkur pasislėpė. Kur? Su pirmu antrą, aš to bežimu nepavandu kažkur pasislėpė. Ne. Gaunam damage'o, bėgam. Įsikilinam. Reikia susipendinti. Darom rinkamu. O, lėk! Sorry ateities Demon Carl, bet paliksiu šitą mėšlą tau. Taigi čia buvo Demon Carl, susitiksim kitam video, bye, peace out.